Gerą dieną, sveikinamės iš Aukštaitijos, iš Panevėžio. Čia laukia dar vienas intriguojantis atkeltas 29. Kampinis bei sirgalių noras pelnyti įvartį. Toks smūgis viršus panevėžiečiams ir per tą 8 rungtynių seriją buvo praleisti 10 įvarčių. Čia Kauno Žalgirio komandos išpolis Rafaelis Breto. Ne iš karto sugauna. Dabar klysta Kauno Žalgiris, čia Nasko Milevas, šansas jam, jo smūgis ir 1-0. 20 minutė Nasko Milevas. Kritikuotas bulgaras, vienas šis įvartis dar nieko nekeičia, bet bent jau šiame mače tai gali būti labai svarbus įvykis. Antroje sezono pusėje Elivelto. Perdamas į priekį, gerai ten įkirto Elijošius. Šis bando numetinėti kamulį ten toliau, yra neatsiejama sezono dalis. Aišku, tų traumų kažkaip daugoka šį sezoną. Čia Kauno Žalgirio komandos išpolis. Linas, netrukus baigsis pagrindinis pirmo kelnio laikas. Aš net nebejoju, kad šiek tiek bus pridėta pirmajame kelinyje, kuriame yra ten Rokas Tanulevičius, bet Sarpongas atlieka perdamą ir tai yra dar vienas rezultatyvus perdamas. Šio saugo sąskaitoje, o Panevėžys muša antrą įvartį. 2-0. 2-0, 57 minutė, panevėžiečiai švenčia. Na, reikėtų pakartojimo, kasgi ten tą įvartį pelnė. Dar kartą. Dabar, jeigu nėra nuošalės, tai gali būti dar vienas pavojus, o nuošalės nėra. Elivelto, Vėliulis, dar vienas šansas. Antrajame kelinėje jo jau nematome. Čia Kauno Žalgirio komandos baudos smūgis, smūgis šalia. Nėra galimybių smūgiuoti į vartus. Štai taip, žaidžia Kauno Žalgiris ir galiausiai ten. Linas Pilibaitis, šiek tiek komandos gynyba, galbūt silpninantis puolimą, bet dabar nepaisant to, Vandersonas turėjo galimybę. Marko Pėčius dar kartą, čia jau Maiklas Tuikas ir tai jau buvo galimybė. Vėliulis. Jo bandymas, nepavykęs smūgis į kovos Lietuvos čempionate. Pagal taškus Panevėžys pavyje Hegelmano, čia įvartis. 96 minutė Gratas Irgedas. Bet tai ir yra viskas. Įvartis, kuris keičia tik galutinį rezultatą, bet ne galutinį nugalėtoją. Natūralu, kad ir įvarčių Gratas Irgedas nelabai džiaugiasi, nors įvartis pasižymi gimtajame mieste Gratas Irgedas, bet vėlgi